Esu Mantas Stabačinskas, esu šokėjas choreografas. Vieną dieną atėjau į Kauno šokio teatrą. Apie tą šokį nelabai ką žinojau. Šiuolaikinį, bet atėjau ir kažkaip tai man jisai visai patiko, nors tai buvo visai, kai sakoma, ne to, ko aš ieškojau, bet kažkaip tai užsikabinau ant jo. Ir po biškį iš to mano, kaip ir hobio, patapo mano darbas. Atėjau visiškai, kaip pasakius, nei lankstus per daug, nei ką, bet paskui per sunkų darbą ir per savo tą norą. Po gal kokių pusantrų metų teko jau šokti su jais, jau pačioj, kai sakoma, kompanija. Kas man labiausiai turbūt patiko, ir taip mane labiausiai sužavėjo, kad aš šiuolaikinis šokis dar tuo metu, gal sakyčiau, tai buvo ne labai taip šiuolaikinis, kaip tuo metu gal buvo modernus šokis. Tai man ta laisvė turbūt labiausiai ir patiko, nes aš šiaip esu iš tų žmonių, jeigu man sako, va, būk va toksai, tai man tada jau iš karto yra panika, aš tada kažkaip tai nuogas į tos laisvės. Tai tau duoda užduoti ir kaip tu tą užduotį supranti per savo kūną. Tu ieškai, tai ir nėra, kad taip tinka arba netinka. Kai mes sakome nam savo spektaklyje, kad ir kai tai būtų banalu turbūt, bet visi šokiai sakyti, šokis yra mano gyvenimas. Nu, tai, bet iš tikro taip kažkaip tai sakau, gal tai skamba banaliai, bet iš tikrųjų tu jam atiduodi viską. Nu, ir kiek matau ir save, ir savo visus šokėjus kolegas, tai tu atiduodi visą savo laiką ir tiesiog tas šokis patampa, nežinau, tau viskas. Tai kas man šokis, tai gal tas šokis yra tas ta laisvė ir mano gyvenimo būdas. Kaip šokės, aš patapau, kas aš esu ir turbūt mano tokia kaip ir mama pirma, tai patapo Birutė Letukaitė, nes jinai moka labai tuo šokiu tave uždegti. Visi, su kuo teko dirbti, iš visų kažką tai paimė ir paskui tu jauti, kad lieka tavyje. Tai malonumas. Kai ką mėnesi sako, kad tai yra scena, aš tai man tai nepasakyčiau, man gal pats darbas statant naują spektaklį, kai būna ieškojimai. Aišku, pastovi yra malonu keliauti, sutikti naujų žmonių, nes tai automatiškai irgi tavo visą, kai sakoma, požiūrį išokėjo kaip žmogaus plečia ir paskui nežinai, kur tos pažintys gali nuvesti. Aišku, malonu, kai tave pastebi. Tai čia manau, kad visiems malonu, tada žinai, kad tu esi ten, kur tu esi. Man kaip šokėjui, tai man tik tai dar daugiau davė kažkokios tai atsakomybės pačiam prieš save. Nes tu žinai, kad dabar tu tik tai tau būtinai tai dar aukščiau, kilti dar aukščiau, tu niekada negali sustoti. Tas šiuolaikinis šokis yra, kas man labiausiai liūdina, kad žiūrovas jo biškį bijo. Nes jisai sako, kiek aš žinau, iš daugumo sako, atėjau, nelabai ką supratau, bet sakau, jeigu tau kažkas atėjo, belė kažkokia tai mintis, tai yra valio. Būna, kad pažiūrėjau spektaklį, paskui galbūt apie jį biškį pasiskaitau, sako, o dieve, visai ne tą supratau. Ir tai nėra blogai. Aš sakau, tai nėra blogai, jeigu tau tenais atėjo kažkokios tai visai kitokios mintis, tai valio, tau atėjo tokios mintis, tas kažką galbūt dar kitokios mintis. Arba gal tau nieko galbūt nesupratai, bet tiesiog pajauti ir tau kažką tai paliko, tau tiesiog malonu buvo matyti. Tai ir dabar šokis tikrai, kuo toliau, tuo jisai
eina ne tik tai, kad yra šokis, bet yra dar daugiausiai visokiausių menų aplink tą šokį, tai man tas yra ypatinga, kad jis niekada nėra, kad stovi vietoj, jis eina pirmien, siūlyčiau visiems to šokio nebijoti ir galbūt kažkoksai tai bus, koks tai spektaklis vienas, du, kur nepatiko, bet gal koks tai penktas tau taip labai patiks, kur tau tikrai kažką tai palies ir tu tikrai tada tą šokį pamilsi.